Na, o dabar išskirtinis reportažas iš Madų fiestos Barselonoje. Stiliumi besidominti žmonės turėtų bent kartą aplankyti kultinę mados parodą Bread and Butter. Na, o mados profesionalams tai turėtų tapti duona kasdieninė. Kultinė Bread and Butter mados paroda, du kart metuose vykstanti Barselonoje, tikras stileivų rojus. Joje pagrindiniai pasaulio gatvės mados gamintojai pristato naujausias kolekcijas. Parodos pavadinimas Bread and Butter, duona ir sviestas kilo iš rengėjų noro šį mados reiškinį padaryti neatsiejamą madingo gyvenimo raciono dalimi. Stilingos parodos kasmet nepraleidžiantis Žilvinas Grigaitis sutiko pasidalinti šviežiausiais kelionės įspūdžiais. Įdomu, kokio prekinio ženklo pristatymas, o jų parodoje buvo 800, Žilvinui paliko didžiausią įspūdį. Na, aukštam lygmeny visada išlieka Gistaro, kurie dramatiškai keičia savo ir požiūrį, ir vizualiką. Buvo pristatyta jų ir nauja parduotuvių koncepcija, spalvos. Ženklas, kuris visada eina į priekį ir niekad, sakykime, nenuvylė taip, kaip jisai atrodo, nors daugelis žmonių įkaltina, kad jis yra arogantiškas, kad jis yra sunkus, kad jis yra toks ženklas, kad vieną daiktą įsigijus jo neįmanoma nešiot, reikia turėti viską ant savęs užsidėti. Ir vėlgi ta pati tendencija, kad kuo daugiau daiktų ir rūbų ant kūno, tuo tu esi madingesnis, gražesnis ar galbūt ieškai tam tikros išraiškos. Tad kokios naujos tendencijos vyraus jaunimo madoje ateinančią vasarą? Tendencijos yra jau ne vieneri metai lygiai tokios pačios, kad sportiniai prekybiniai ženklai eina į gyvenimo būdą, o gyvenimo būdo kažkaip labai nori jau susigiminiuoti su to visu sportu. Ir matom tas vedybas pakankamai įdomias. Aišku, perdėtas blizgesys jis vis dar išlieka, turbūt čia Lietuvos merginom labai aktualu tai, nes kadangi jos gali pasigirti puikiom figūrom ir todėl galbūt tas blizgesys ir džinsai su deimantais ar diržai, sakyta, dabar perkelime net ir vyriškas kolekcijas, kas, na, truputėlį galbūt ir keistoka, taip kad miksas visiškas ir visko, ir sakyčiau, kad tikrai nėra nieko nemadingo, galbūt yra tik tai situacija, kad ne toj vietoj ir ne laiku yra užsidėtas rūbas. Vis dėlto, ką ateinantis sezonas pasiūlys mados gerbėjams, nebijantiems išsiskirti minioje. Noriu pabrėžti, kad vis dėlto atsiranda labai daug aksesuarų. Tiek vyram, tiek moterim yra begalės aksesuarų ir pakabukai, ir skarelės, ir diržai, ir kepurės, ir pirštinės vasarą, ir dievas žino dar ko tenai yra. Tai tikrai reikia turėti išmonę, kaip tai panaudoti. Taigi mada išlieka demokratiška drąsiems sprendimams bei stiliaus eksperimentams. Beje, ketinantiems aplankyti šią parodą, skubame pranešti, jog ji keičia lokaciją. Rengėjų sprendimu Bread and Butter iš Ispanijos persikels į Vokietiją.